metas į kampą Gyčiui Masiuliui, nepataiko Gytis Masiulis. Iš ganėtinai patogios padėties, spėja išmesti ir pataiko Galovui iš vidurio aikštės. Kulkė, taip sakant, Galovui 3 taškus sumažino persvarą iki 8, 48-40. Gerai, valdomas kamuolys, dar vienas alejupas ir iš viršaus Kristijanas Mekovulu, taškas padėtas trečiajame ketvirtyje. Turi Wolves pakeliui į antrąją pergalę šiame sezone. Vašičius pereina į Vilniečio aikštės pusę, jo perdavimas ir viršus. Kotermanas sugeba išlaikyti kamuolį ir atiduoti puikų perdavimą Marcinkevičiui. Jis tęsia savo karjeros pasirodymą. Marcinkevičius. Įėjimas su varžovo pražanga. Prameta 2 iš eilės Valinskas, darė tesnis atvejas. Suagresyvėjo abi komandos. Ypač, kai atsirado protokūlį. Arlauskas trečią kartą. Arlauskas šį vakarą serviruoja visiem krepšinio gerbėjom. 86-81, Robertas Štelmanas. Joey Bakeris, tiesa, kamuolys atsidūrė 7-bet kamuolio krepšininko rankose. Gabas Maldūnas! Nesu matęs Gabo taip denančio. Norisi mėsos, jums pristato epizodą su mėsomis. Gabo Maldūno dėjimas iš viršaus visiškai neatsižvelgiant į jokias kliūtis jo kelyje.